Labas rytas ar laba diena, nežinau kada matysit mus. Mes su Andrium čia tą savo tradicinį pasikalbėjimą iš Briuselio šį kartą, iš Andriaus kabineto. Ir na, pasaulyje daug visokių įvykių, galvojam, ką čia įdomiausia būtų jums pakomentuoti. Tai Andriau, gal tu manęs paklaus, pavyzdžiui, apie NATO viršūnių susitikimą. Kas įvyko NATO viršūnių susitikime, Rasa, gali papasakoti? Na, įvyko dalykai, kurie iš tikrųjų pradžiugino visus. Ir aš galiu pasigirti, pirmadienį jau daug interviu turėjau Lietuvoje apie NATO viršūnių susitikimą. Ir visi labai jaudinosi dėl to Turkijos blokavimo planų. Ir aš suprantu žmonės tą jaudulį. Bet aš jau tada sakiau, kad viskas išsispręs. Kad NATO tikrai tokius klausimus sugebės išspręsti. Gal nebūtinai per šitą summitą patį, bet po to ambasadorių lygyje. Na ir išsisprendė viskas greičiau, negu kad net ir galvojom. Ir manau, kad čia visokia diplomatija padėjo. Ne tik tai tie susitikimai, kur prezidentai Baltijos valstybių ir Lenkijos tenėjo kalbėti su Erdoganu, kas irgi labai svarbu. Čia reikia pasveikinti ir prezidentą Nausėdą, kuriam tikrai buvo išbandymas, kaip pirmasis NATO viršūnių susitikimas. Aš ten esu dalyvavus, tai žinau, kad ne taip paprasta. Ten toks didelis renginys, kad jis užgožė vien tik tai savo tuo didumu. Ir išsisprendė klausimas, labai svarbu, kad Makronas, kaip čia pasakyti, išvažiavo kalbėdamas tą patį, bet vis dėlto niekas nepritarė jam, kaip suprantu, net Trumpas, kur nu, visi tikėjosi Trumpo. Čia daug kas dabar bando priskirti Makronui genialų, taip sakant, genialaus veiksmo, nu, tam tikrą prasme, nes kai jisai išvadino, kad NATO yra jau smegenis praradęs, tai jau tada kaip prognozavo, kad nu, gal tai sumažins Trumpo kažkokią neigiamą reakciją. Tai dabar Trumpas puolė girti NATO. Taip, aš dabar šiandien tik rytą Twitter'yje palaikinau Trumpo tweetą, kuris pasakė, welcome ten NATO, puikus NATO, nuostabus NATO. Tai čia, nežinau, ar Makrono nuopelnas, bet kažkaip jaučiau, kad Trumpas atėjęs turėtų pasakyti kitaip, negu atvažiavęs, negu Makronas. Na gerai, tai NATO turbūt iš tikrųjų yra tai, kas, na, tvarkoja, kad taip susiklostė. Bet vis tiek reikia pasakyti tą žinią, kuri čia buvo žmonės irgi išgazdinus ir Rusija labai eskalavo tuos Makrono pasakytus žodžius, kad NATO be smegenų. Atvirkščiai, aš tik dar kartą galiu pasakyti, mano darbas, kai vat, kartu dirbom vyriausybėje ir kai tekdavo prie to apskrito stalo sėdėti, tai man kaip tik tada atrodė blogai su NATO. Nes tada NATO visiškai buvo nutolęs nuo savo pamatinių dalykų, nuo teritorijos gynybos. O dabar atvirkščiai visi praktiniai veiksmai NATO ir rodo, kad NATO sugrįžo prie to, dėl ko buvo sukurtas ir mums tai labai gerai. Tai gerai, tai čia galim tą NATO turbūt failą taip džiugiai ir uždaryti, konstatuodami, kad tai NATO vis tik tai turi protą, nepaisant Makrono čia. Ypatingai visu, kariniam lygmenį. Bet mane domino kitas klausimas. Lietuvoje valdžia turi protą? Oi, Andriau. Taigi mes jau nekartą esam sakę. Aš kai pamačiau tą žinutę apie tai, kad Širinskė nenori atimti apsaugą pranckiečiai. Nu, tu gali nemėgti pranckiečio, tau gali nepatikti kas nors, bet tai yra Seimo pirmininkas. Tai yra konstitucinė sąranga valstybės. Ne, tai čia kitas dalykas mane, nu, tai čia bet nereikia aiškiai, mane domina, tai iš tikrųjų, kas turi vykti, na, vat, ponia Širinskinės galvoja, kad einama su tokiais veiksmais, nu, man atrodo, savame suprantama, turi mums suprantama, nu, kad tai atrodys visiškai juokingai. Žinai, ką aš pagalvojau? Kadangi aš ilgą metę buvau paties pavaduotoje partijoje, o, nu, kaip čia nesinori lyginti su Širinskiene, bet Širinskiene vis tiek čia vykdė Karbauskio nurodymą, aš esu tikra. Tai aš pagalvoju, nu, neduok Dieve, nu, tikrai niekada gyvenime nebūčiau kokių nors nesąmonių, jeigu Kubilius būtų man liepęs įgarsinti kokias nors nesąmonės, nu, vis tiek žmogus turi turėti savigarbos kažkiek, ta pati Agnė Širinskiene. Nu, tai turbūt vėl, čia mes neturim ką daug pakomentuot šitą temą, iš tikrųjų, žiūrint iš Briuselio, atrodo tikrai Lietuva nekaip, skauda širdį, matant tokius dalykus ir čia tai apsaugos atiminėjimą ir visos keliuko istorijos. Na, iš tikrųjų norėsi, kad to proto būtų daugiau ne tik tai NATO, ką mes jau čia įsitikinom, bet ir
paprasčiausiai Lietuvos politikų, Lietuvos valdžios veiksmuose. Andriau, bet čia dabar dar reikia keletą žodžių vis tiek pasakyti, kągi mes čia nuveikėm. Šitą savaitę buvo, nu, gana trumpa, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, mano, tu dar penktadienį, pirmadienį intensyviai dirbai. Bet mūsų toj darbo tvarkiai buvo labai svarbių dalykų, ypač tavo organizuotų. Tai yra tesinys rytų partnerystės tema. Mums patiems teko, kadangi aš su Pietų Kaukazo ezuta pavaduotoje delegacijoje, vat kaip tik šeštadienį jau išskrendam į Gruziją, į Sakartvelą, kur prasidės tavo vadovaujamo Euronesto pirmas toksai didelis renginys, tai yra plenarinis posėdis. Ir čia buvo, šitam kabinete buvo eilės žmonių, Azerbaidžanas, Gruzija, Armenija, vėl Azerbaidžanas, vėl Gruzija, įvairios grupės. Man tai aišku, nebenoriu čia užimti jūsų laiko, visa šitą savaitę buvo susijusi su tuo mano pranešimu, susijusi su ne tik Afrika, susijusi su tuo instrumentu, va ir šiandien laukia dar tas vadinamas trilogas, kur vėl ten reikės suprasti visą tą procedūrinius dalykus. Bet dabar tau žodis truputį apie tuos šią savaitę svarbiausius dalykus. Na, tai iš tikrųjų, čia taip jau sutampa, kad prieš metų pabaigą tikrai jaučiam patys labai suaktyvėję yra mūsų partneriai, rytų partnerystės šalių atstovai ir čia į dieną po 3-4 delegacijas ir kartais iš tos pačios šalies po porą delegacijų. Ir skirtingai kalbančių ir čia turi spėti persirikiuoti. Tai iš tiesų, na, turėjom antrąjį mūsų rytų kaiminystės forumo renginį, šį kartą su trijų tų pažangiausių valstybių, kaip mes vadinam trijo, tai yra Ukrainos, Moldovos ir Sakartvelo visuomeniniam organizacijom, nevalstybėm organizacijom, kurios rūpinasi kaip tik savo šalių spartesnė integracija, atitikimų įvairiem kriterijom, nuo demokratijos iki ekonominių kriterijų. Kaip jau pati sakėjai, šeštadienį atsidūrėm Bilisi, kur vyks pirmoji Euronesto sesija, svarbus renginys. Aišku, svarbus ir tuo, kad jis vyksta Tbilisyje, kuriame, kaip žinia, na, gyvenimas politiškai nėra ramus. Buvo iniciatyvų beje nevažiuoti. Jo, buvo iniciatyvų nevažiuoti, vis tiek važiuojam, susitikinėsim ir kalbėsim, aišku, apie visą rytų partnerystę, bet ir atskirai su Gruzijos ir valdžios ir opozicijos ir kartu su jais bandysim iš tikrųjų paskatinti dialogą ir bandysim įtikinti valdžią, kad na, demokratijos nereikia bijoti, taip. Gal bus progos iš Gruzijos, iš Tbilisio, iš Sakartvelo mum irgi kažkaip papasakos. Jo, kadangi būsim kartu, o dar šiandien, va toj pat išskubu ir skrendu, prieš Tbilisį dar skrendu į Kijevą su aukšto lygmens Europos parlamento užsienio reikalų komiteto delegacija, kur vėl rytoj visą dieną nuo prezidento iki premjero ir parlamento spikerio ir ministrų vėl visą eilę susitikimų. Puiku. Svarbių susitikimų, nes kaip tik Gruodžio 9 vyks vadinamas tas Normandijos susitikimas, kur sprendžiama Ukrainos taikos Ukrainoje klausimai. Iš tikrųjų yra daug visokių ir optimizmo, ir nerimo, nes na, pastaruoju metu matom suaktyvėjusi Prancūzijos prezidentą Makroną, kuris atrodo, na, bando labai jau draugiškai elgtis Putino atžvilgiu, tai prezidentui Zelenskiui gali būti nelengva tokiam siauram rate, taip sakant, vienam, na, galbūt kartu su Merkel reiškia atstovėti Makrono ir Putino įvairias iniciatyvas. Tai štai šitie darbai čia dabar yra iš tikrųjų mūsų tokie pagrindiniai darbai. Aš irgi, Rasa, tai čia mes jau žinom, kiek jinai Afrikos raporto rengdama čia jau. Ne Afrikos, čia yra viskas. Ja, mes taip jau jokavėm. Čia viskas susiję. Visa Europos pagalba visam pasauliui. Bet tarp kitko, aš jaučiu, kad ten bus galima ir kaiminystės šalim tą naują instrumentą. Taip, tai mes tikimės, kaip tik Rasos pranešimo ir Euroneste šitą temą, nes tai atsiveria galbūt naujos galimybės ir rytų partnerystės šalis turi prie to naujo instrumento prisitaikyti. Man tenka irgi, kadangi aš dirbu dviejose komitetuose, dabar čia daug labai rytų partnerystė, bet dirbu ir ekonomikos komitetą, tai ten irgi rengiu raportą, menkesnės apimties, bet svarbu apie inovacijų politiką Europoje, apie specialaus instituto veiklą,
Europos investicijų ir inovacijų ir technologijų instituto veikiančio Budapešte veiklą. Aš nežinau, bet noriu tavęs paklausti tiesioginiame eteryje, man siūlo sėdėjai saugumo ir gynybos pakomitetėje apie brandolinę politiką, brandolinius imtis raportą, bet aš jau nebebus laiko, tai nežinau, ką daryti. Gerai, aptarsim. Tai kągi, aš jaučiu, kad jau laikas baigėsi. Nu, tai laiko turim, mes turim žmonės, jau kas žiūri, tai žiūri, bet nu, mėgstam pakalbėti truputį ilgiau, negu kad reikia. Tai kas tai, svarbiausia, aš tik pasakysiu vieną dalyką, kas svarbiausia. Tai iš tikrųjų čia, nu, ką mes jau čia gal ne vieną kartą sakėm, kad čia tas darbas tikrai labai įtemptas, bėgi. Ne visada ta, žinai, ar jo. Čia yra, žinai, iš to kokia didelė prasmė. Ir tada didžiulis džiaugsmas, vat kaip tik vakar mus aplankė mūsų bendražygių grupė iš Vilniaus. Tai vat kur šiandien, iš Lietuvos norėjau pasakyti. Bet iš Vilniaus daugiausia, ja. Taip, iš Eškinės. Tai iš tikrųjų labai širdis apsidžiaugia, kai gali va taip staptelėti ir apsikabinti, ir fotografuotis, ir pasidžiaugti. Ir tikrai ačiū jums labai. Ačiū tiem, kurie atvažiavot. Iki visiems. Viso geriausio.